Sveiki, esu Jevgenij Polonis, įmonės GoRamp vienas iš įmonės įkūrėjų ir vadovas. Mes kaip įmonė padedam kompanijom, kurios turi sandėlius efektyvinti ir skaitmenizuoti savo procesus, kurie yra susiję su užsakymu, tai yra užsakymų paskirstymą, atvykimo į sandėlį laikų suplanavimą bei pačių darbuotojų darbo laiko efektyvinimo. Ir galiausiai mes visą šitą suvedame į gerą, tikslę duomenų bazę ir struktūrą, kuri padeda vadovams pamatyti, kurioje tai iš tikrųjų yra dabar problema ir kaip jie gali spręsti. O šiandien mes turime Daniel Gvozdovič, kuris apie verslo procesų skaitmenizavimą ir būdus, kelius, kaip tai reikia daryti, jau ne tik kalba, bet ir daro dešimtmečius. Tai šiuo metu Danielis yra įmonės ir startuolio SpotGo vienas iš įkūrėjų ir vadovas. Tai labas, Daniel. Sveikas, Eugenijau. Kuo dabar Danielis gyvena ir galbūt irgi papasakok kitiem, kaip taip atsitiko, kad tu visą savo gyvenimą, gerai, aš gal taip labai jau šaržuoju, bet didesnį dalį savo karjeros tu praleidai pirmą tai logistikos srityje, antrą logistikos procesų gerinimo kampuose skirtingose barikado pusėse ir kaip galiausiai taip atsitiko, kad tu priėjai prie dirbtinio intelekto labai aiškaus panaudojimo ir SpotGo įkūrimo. Tai viskas įvyko prieš 15 metų. Aš pradėjau savo karjerą Transavu, yra tokia sistema, tai tikriausiai irgi žinoma. Bet darėm pardavimus. Iš pradžių pardavinėjom sistemą, turėjom puikų įrankį, susitikinėjom su daugeliu žmonių ir matėm, kaip jie dirba. Gauna krovinius, juos reikia realizuoti, reikia rasti vežėją. Tai galbūt labiau į ekspediciją buvo orientuota. Susipažinom su procesais, tai pirmas mano gal ten toksai pažinimas, kas tas yra procesas, tai kai tu lankai vežėjus ir tu pradedi suprasti, arba ekspediciją. Tai dirbau Transe 7 metus, po to persikėliau į Girteką ir Girtekoje buvau priskirtas prie ekspedicijos procesų gerinimo. Tai ten užduotis buvo labai paprasta, turėjome daug skyrių, turėjome daug darbų, užduočių ir reikėjo skaitmenizuoti šitą procesą. Tai turėjome tokius iššūkius kaip duomenų sutvarkymas, duomenų valdymas, informacijos perdavimas, komunikacija tarp skyrių. Tai šitie dalykai gal ir buvo tokia pradžia mano pažinties su procesu, tada ten Linas buvo labai stipriai įdiegtas Girtekoje ir dirbau procesų skyriui. Po kažkiek laiko perėjau į transformacijos skyrių, tai mes jau tokį skyrių atidarėm, tai buvau jos vadovas tos skyriaus ir tenai dirbom jau grinai su procesais. Tai jeigu tikslas buvo, tarkim, 30 krovinių žmogus daro, reikia pakelti ten efektyvumą 2, galbūt 3. Tai tokius užduotis sprendėm ir po kažkiek laiko supratom, kad realiai rinka yra tiesiog tuščia, nieks tokių dalykų panašių nedaro, kaip mes sugalvojom su Jonu ir nutarėm atidaryti SpotGo. Tai dabar 1,5 metų darom sprendimą, kuris apjungia biržas ir leidžia talpinti krovinius tokiu labai smart būdu, turi tekstą, įkeli jį ir tavo atsiranda tas krovinys visuose biržose ir galvo čia tas darbinis intelektas, jo banga ir pasistumėjom su tais procesais dar labiau jo suefektyvinti. Ar nebuvo sudėtinga žengti to žingsnio, nes visą laiką, žinai, tiek Girteka, tiek Transavu, tai yra didelios kompanijos, kur greitis, sprendimų priėmimai, jie tokie būna labai apgalvoti, jie to pasitariant su daugeliu žmonių ir kai tada nueini į tą tokį startuolį arba jaunos kompanijos, kuri nori labai greitai augti aplinką, tai aš kaip kartais sakau, tu gali 4 kartus per dieną pakeisti tos mažos jachtos kryptį. Žinai, tie tokie įsivaizdavimas ir realybė, jie tokie maždaug ir buvo, ar buvo toks kultūrinis šokas pradėjo? Žinot, man nebuvo, nes aš įsivaizdavau, kas čia maždaug koks tas darbas, žinai, kad čia reikės dirbti labai daug. Galbūt buvo toks finansinis šiek tiek nuosmukis, kol tu, žinai, gerą uždarbį gauni ir tada išeini ir viską iš savo darai ir dirbi ne po 8 ar ne po 10 valandų, dirbi po 12 ar 14 ir daugiau, žinai. Tai jo, tai gal čia šitas toksai sukritimas buvo, bet pats darbas, tai ne, viskas tikrai faina, su startuoliu yra
gerai būtent tai, kad sprendimai greitai priimami, tu gali pamatęs kažkokius naujus, įdomius dalykus, gali juos greitai įdiegti, testuoti, eksperimentuoti. Būnant startuoliu labai faina tą produktą vystyti kartu su klientais. Tai čia gal jau irgi žinai, kaip tą daryti, žinai, tai susitinki, gauni pastabų, gauni įžvalgų, minčių, grįžti vakarai sėdi, brainstorminį, kitą dieną jau turi sprendimą, kuris pakeičia visą procesą, galbūt dabartinį, kurį ten, žinai, žmonės realiai daro ten manual arba kažkaip ten ilgai. Tai jau gal ir prieinam prie to, kad iš esmės, jeigu aš teisingai suprantu, tavo SpotGo, tas tikslinis klientas kompanija yra transporto kompanija arba ekspedicinė, teisingai? Ar tik tai ekspedicinė? Ar jūs neskirstot, ar tai yra transporto ar ekspedicinė? Galbūt dabar mes labiau fokusuojamės į ekspedicijas, nes biržos jos dažniausiai pritaikymus žiūrint taip į ekspediciją, ne? Tai tarkim yra kažkiek kroviniai, tu ten talpini krovinį, bandai ieškoti vežėjo. Vežėjai ten užeina, kada jiems tikrai reikia. Dabar galbūt tokia situacija rinkoje, kad abi pusės ieško tokių dalykų, vieni ieško krovinių, kiti ieško ir vežėjų. Ir mes padedam jiems tuos visus užklausimus iš klientų suvaldyti. Tai reiškia, anksčiau įmonės nežinojo, kaip pavyzdys, kiek praeitą mėnesį buvo užklausimų iš viso gauta visą įmonę, jeigu ten dirba 30 darbuotojų. Tai mes padedam tuos užklausimus surinkti, tuos tekstus, žinutės, e-mailus, paveikslėlius, konvertuoti į duomenis ir juos publikuoti į biržą. Jeigu taip labai taip paprastai. Klientas tau rašo, Jevgenijau, turiu krovinį iš į 22 tonos, turi mašiną. Nu ir tada taip standartiškai žmogus eina į vieną biržą ir rašo į kitą, į trečią, jeigu ten turi daugiau, laukės kažkokiu tai atsakymų, tada nueina pas klientą, ten kažką papasakoja, jeigu tinka, paima mašiną. Tai pas mus tas procesas kitaip dirba, tu gauni, patalpini, jisai visur atsiranda, tau jau iš karto rašo, tu gali derinti su klientu, kol dar gauni tos užklausimus ir jau renki duomenys, tarkim, ten kokias kainas, kas ką turi ir ką pasiūlyti galėtų. Tai gal čia pirmas etapas, kuris buvo, tai pradėjom su tuo konvertavimu, ten duomenų iš paveikslėlių ir taip toliau, ir priėjom prie užsakymų sukėlimų klientams. Tai klientai turi, pavyzdžiui, ten TMS sistemą, jų klientai rašo jiems, labas, va čia užsakymas, ir tą dokumentą įmonės šiaip standartiškai atidaro, pasižiūri ir suvidinėja į savo kažkokį tai sprendimą. Ta techninė, tai mes padedam nuskaityti tos visus duomenys ir sudėti ten, kur klientų reikia. Arba tai ten ERPas, arba ten TMS'as, Flyto kažkoks tai sprendimas, tai va tas mūsų dalykas. Ir mes tos asistentus tokius darom, dabar 2 nauji jau treniruojami ir jie galės bus pritaikyti irgi, kaip klientas nori. Ir ar mūsų interfejs, ar jų. Tai ar galėtum dabar vertinti apskritai, žinai, mes šnekam apie tas kompanijas ir sakai, kad jos dairosi tiek ekspedicinės kompanijos, tiek transporto kompanijos, tai galbūt technologinė banga ir greičiau ateina. Jūs dirbate iš esmės Pabalčio rinkoje ir Lenkijoje. Kokie yra tie pagrindiniai iššūkiai dabar tos kompanijos susiduria? Ar iš esmės tie tokie, žinai, makroekonominiai pasviravimai, jie jau galbūt priprato, kad čia visą laiką viskas kažkas yra ir jie ten greit pristaiko? Tai žodžiu, tai klausimas yra, ar labiau jos dabar kreipia ir bando su tais makroekonominiais klausimais spręsti, ar jie dabar supranta, tai to mes visiškai negalime valdyti ir tada jie pradeda žiūrėti į kažkokius darbus, kurie yra tokie rankiniai, pasikartojantis, jų yra labai daug ir tada ieško būdų, kaip tą efektyvinti. Su kuo jie dabar susiduria tam savo gyvenime ir darbe? Nu tai tik galbūt finansiniai sunkumai, išdidėję kaštai, čia yra toksai iššūkis gal pas visus ir ateinantį bangą, kad trūksta darbuotojų. Jau kas trečia įmonė susiduria su tuo, tau reikia transporto vadybininkų ir bandai ten ieškoti su patirtim arba to pačio ekspeditoriaus, ne? Ir tada pradedama ieškoti kažkokių tai sprendimų. Kita yra problema, tai galbūt seni TMS-ai. Žmonės dirbo ten po 20 metų, kaip ir viskas buvo neblogai. Tada atėjo čia AI-us, atėjo kažkokie tai ten automatiniai sprendimai, čia visi kažkaip kalba apie integracijas. Na ir žmonės pradeda domėtis, neturi išeities galbūt kartais, nes klientai sako, žiūrėk, čia yra mano krovinys, mano sistema, čia turi atsirasti tavo kaina, ne? Ir tada
tu arba skaitmenizuojasi ir ten iš savo sistemos kažkaip paduodi greitai, arba sėdi ten žmogus rankom suvidinėja ir tada tu moki ten, nežinau, 1500 už tai, kad jisai kopijuoja iš tavo sistemos ir deda į kitą. Na ir tada žmonės pradeda suprasti, kad kai kur galima padaryti sujungimą, kažkokį tai sprendimą, kuris AI, tarkim, nueina, pasiema duomenis iš vieno vietos į kitą sukelia, čia atnaujina ir tau raportą kažkur tai kitur dar parodo. Tai tas supratimas ateina lietai, kai kurie turi iš senesnių klientų, kur tas visai neaktualu, nauji, tai kurie ieško efektyvumo ir ypač nori konkuruoti Europoje, tai ten labai svarbu tas. Bet ar tu tada, kaip ir sakytum, kad vienas iš pagrindinių kintamųjų, kodėl dabar tos organizacijos pradėjo žiūrėti tą efektyvumą, tai kad tiesiog tas darbas, kurį vadybininkai daro, jis yra iš esmės jis darbo jėga vis brangsta, bet tas darbas, jis toks yra pakankamai primityvus ir tada... Tai žinai, mes anksčiau sakydavom, koks tas darbas ekspeditoriaus yra, ne? Ir tada sakom, ekspeditorius tai va žmogus, kuris ten sudylina, randa vežėją, suveda ten į dar kažką. Bet dabar, pagalvok, tarkim, rasti vežėją biržoje, ne? Reiškia, patalpinti krovinį. Tada ten parašo 10 žmonių, tu turi išrinkti kažkokį, ne? Okay, tai tada paimi surinkti. Ir tada pradedi suvidinėti kažkokius ten duomenys, tvarkyti, gauti dokumentus ir taip toliau. Ir tada realiai tu sėdi copy-pastinį, tarkim, tą krovinį ryte, ten turi iš klientų krovinį ir copy-past į vieną biržą į kitą, ne, ten 2 valandos gaišti laiko, kad tik tai talpinant krovinius, po to randi vežėją copy-pastinį jo informaciją iš jo portalo, jo duomenų suvidinėjai į sistemą, naują vežėją, kurį jam užsakymą irgi copy-pastinį, kažkur tai darai, aišku, bus tokių klientų, tau, neišeis ten padaryti visos automatikos ir visada kriterijus bus, bet darbą palengvintų jam tikrai gali, jisai gali daug didesnę maržą padaryti, jeigu jisai turi ne 3 krovinius per dieną, o 20 krovinių, jisai gali daugiau uždirbti. Tu gauni daugiau apyvartos, pajamų, žinai, gali suktis greičiau, visi laimingi, bet ne visiems to reikia, kai kurie tiesiog pripratę. Jisai 8 atėjo, 17 baigė ir viso gero. Kai kurie sako, žiūrėk, man reikia automatikos tokios, kad būtų, aš išeinu, tarkim, vaikų pasiimti ten 4 valandą, ne, į mokyklą, bet kad ten mano kroviniai biržose suktųsi ir kai ten aš gaunu atsakymus, automatiškai atsakytų jiems, ne. Tai viskas tvarkoja, yra sprendimai, tu paėngi ir turi tokį. Ar yra skirtumų, ar matai skirtumų tarp Lietuvos, gal Pabalčio viso regiono ir Lenkijos? Kaip greit žmonės ar adaptuojasi, ar jie, žinai, kaip greit pagauna, čia yra, žinai, perliukus, kuris galima pagreitinti, paefektyvinti ar sutaupyti, žinai, skirtingai kartų išpirė. Jo, tai gal Lietuvoje, gal labiau, ten Estijoje mažai, man žinoma, Latvijoje būnu, bet Lietuvoje dažniausiai vienas turi padaryti, tada kiti kopijuoja. Lenkijoje yra galbūt kitaip, daug didesnė konkurencija, daug daugiau įmonių ir žmonės greičiau mokinasi ir nori augti. Tai jie perina iš vienos į kitą įmonę su tam tikrų žinių bagažu, jie vienoj pasimokino, ten išbandė, ten nuėjo, ten padarė. Lietuvoje mes, turim galbūt šiek tiek kokį, nežinau, pusmečio metų atsiliekimą, jeigu taip iš tokios technologinės pusės. Kas įdomu, Lenkijoje, pavyzdžiui, yra influenceriai transporte. Man irgi buvo tai nauja, ne, ir žmonės tokie, kurie vaikšto, lanko, daro kažkokius filmukus, konsultuoja, ieško. Pas mus Lietuvoje, nežinau, ar yra kažkoks konsultantas, kuris atvažiuotų į ekspedicinę įmonę ir padėtų jiems ten sudėti visą procesą. Ir būtent mūsų srityje. Tai mes gaunam tokius užklausimus, tai aš to užsiemu, bet kad kažkas kitas darytų, tai negirdėjau. Dalykų. TMS-ų parinkimai yra žmonės, kurie parinkinėja tau TMS-us pagal tavo poreikį. Tai gal yra toksai skirtumas šiek tiek. Bet, žinai, kaip ir sakai, kad atrodo, kad tas sprendimas ir jo nauda, greitis, efektyvumas, tik juodo ant balto gali būti pamatomas. Kaip tau atrodo, kodėl viskas taip dar lėtai važiuoja, arba ko mums trūksta, kad greičiau? Ar čia tiesiog mes turime suprasti, kad toks yra ciklas ir mes kaip industrija esam ten, kur mes esam? Ar reikia gerųjų pavyzdžių, kur žinai, jie
kaip ir sakai, iš kaimyno pasižiūrėtų, kad vat gaunas ir tada, kur galvoju, vat labiausiai reikėtų pasitemti. Pas mus, žinai, kas man atrodo yra kokia, mes bijom labai kažką tai rizikuoti, ir ten bijom labai eksperimentuoti ir bijom bandyti tiesiog, man atrodo, nu va tas yra. Jisai labai kartais matosi, tarkim, tu atvažiuoji pas įmonę, lygtis viskas jiems, nu, parodai, kai va čia tai, šitas, taip, sako, nu taip, bet pasijungti jisai negali pirmą dieną, nes, nu, va, kažkokį pas jį yra ten, kažkodėl nenori. Būna tokių, kurie sako, ten, aš pamatuosiu ten efektyvumą, čia jau galbūt tokia didesnės įmonės, ne, jie ten tada ką daro, tai padaro ten kokius gemba turus, nueina, pasižiūri, kaip žmonės dirba, kiek laiko užtrunka ir tada žiūri taip, labai paprastai. Kiek jam reikia suvesti užsakymą? Nu tai tada daro, tarkim, suvesk užsakymą. Nu ir ten žmogus suveda, vienam minutė, kitam 5, kažkur nukopijuoja tiesiog tą krovinį iš praeito, ten 3 sekundės ir viskas. Ir tipo, pasižiūri ir sako, nelabai čia apsimoka, bet jie nemato viso vaizdo. Tarkim, ne, kad tie užsakymai, kad jeigu darbuotojas gavo ryte 100 užsakymų ir jam reikia 100 suvesti, tai suvedinės visą dieną. Taip nežiūrima. Žiūrima per maždaug, nu, tipo, va. Tai suves. Nu, paimsiu dar studentų, nu, tai sėdės ir suves. Tai nebėda, ne? Ir kas gaunasi, turi klaidų, ten blogai suvedė temperatūrą ne ten krovinys susigadino, blogus numerius priskyrė, ne taip suplanavo, žodžiu. Belinkiek, kas dirba transporte, žino, kokių klaidų daro žmonės naujokai, kurie ateina ir bando suvedinėti užsakymus. Ir tada tu sakai, kad žiūrėk, pavyzdžiui, užsakymų suvedimas įtakoja transporto planavimą. Nes jeigu tu planuoji mašinas, turi 3 prie Barcelonos ir tau reikalingi kažkokie kroviniai, arčiausiai tenai esantis, ir žmogus tavo skyrius ten pardavimų turi, bet dar nesuvedė. Ir komunikacija niekur nematoma, tie kroviniai, jie yra pašte pas tą žmogų, kol jisai suvesta 97, tai tas jau suplanuos su 100 kilometrų, ten, nežinau, su 100, kad tik tai išliekti iš tos Barcelonos, nes ten 3 mašinos stovi. Ir jisai nežino, kad ten yra tie 3 kroviniai, jisai sužinos rytoj, kad ten buvo tie kroviniai. Na ir tada gavosi, kad, tai mes visgi planavimą galbūt ten efektyviai, tai mes tuščius mažinam, tai mes galim ten mažiau prastuvų turėti, mes galim ten, nežinau, daugiau krovinių per savaitę uždarinėti, nes tiesiog ten prastuvas geriau gali suplanuoti ir ten atstovas, ne, ten tarkim vairuoti, parkingus geriau parinkinėti, tai toliau, žodžiu, visas planavimas. Ir tada atsiveria akis, kad mums tada reikia užsakymų, mums reikia ten CMR nuskaitimų, mums sąskaitų tai išvežėjų, tai iš vis būtų gerai gauti ir iš karto, kad susivestų į sistemą ir jeigu ten blogai kaina įrašyta, ne, kad jam iš karto numesti ten atgal, kad mes nepriimsim. Nu tai va, tai ateina. Aš manau, žodžiu, keli metai ir mes pasieksim kažkokį tokį lygį, kur jau 3% įmonių Lietuvoje bus labai advanced. Jo, tu gal labai gerai paminėjai, kad yra labai daug tokių nematomų detalių ir mes dažniausiai taip labai primityviai žiūrim, kad tai čia suvesti užsakymus, tai ten studentai, praktikantai, jiemgi čia reikia praktikos ir mes čia galim paimti ir viskas. Bet yra labai daug tokių nematomų detalių ir kai tu tas nematomas detalės išryškini kažkaip pats, kaip įmonė, organizacija padeda sustruktūrizuoti ir da, kai atnešėm tą visą pilną paveikslėlį, tada ir atsiranda tas aha momentas, tai čia ne tik per užsakymų suvedimą, kad čia, žinai, ranka arba neranka. Mes turėjom irgi labai gerą pavyzdį, kai su savo sandėlio planavimo įrankiu, tai irgi toks primityviausias, turbūt efektyvumo pamatavimas, jie galvodavo, kad tai mes dabar arba turim prastovų, jeigu mašinas važiuoja stovi eilėje, plus arba mes dar galim papildomai turėti viršvalandžių, jeigu ten atvažiuoja visi, sakyk, ten be 15 ir, nu, žodžiu, tada iš esmės, kadangi yra įsipareigojimas tą pačią dieną pakrauti arba išsikrauti, tai tada tu turi prašyti sandėlininkų, kad jie liktų, arba tada mokėti tos pačius viršvalandžius, žodžiu, arba transporto kompanijai mokė viršvalandžius, arba mokė tos viršvalandžius savo kolegam. Bet tas visas nematomas darbas, kur kažkas sėdi pusę etato, klausia, tvirtina, dėlioja tvarkaraštį, apdeitina visokius numerius, po to siunčia į kitą skyrių, nes ten kažkas iš pirkimų klausia, kada atvažiuos mano žaliavos.
Tai vat, kai mes visą šitą suvedėm ir konvertavom į valandinį įkainį, dažniausiai ta suma yra nuo 100 000 sutaupimų, tada būna visiems šokas, nes visi galvoja, kad mes čia apgaudinėjam, tada tu perini per visus skaičius, jie pamato, kad tai yra tikrai jų skaičiai ir kad tai yra iš tikrųjų tas efektas, kurie praranda iš esmės. Tai vat lygiai taip pat ir kaip tu sakei, kad jo suvesti užsakymą yra viena, bet yra ir kitų šalutinių efektų, kurie galbūt yra žymiai svarbesni, nes tiesiog ta grandinė nesuvaikšto. Važiuoja mašinos tuščios ir panašiai. Dar vienas dalykas, Evgenijau, aš prisiminiau vieną labai svarbų dalyką, kodėl nepasiseka įmonėms dažniausiai. Žodžiu, būna taip, yra kažkokia technologija, vadovas pamato ten parodoje arba kažkam renginį, sako, bandom, reikia pasižiūrėti. Tada ateina įmonė ir priskiria Petrą, kuris planuoja tas mašinas, niekada nematęs jokio sprendimo tokio, kad ten, žinai, su jam jis tiesiog girdėjo, kad yra ten čia GPT ir dar kažkas. Jisai sako, patestuok, tu ten pasižiūrėk, kada bus laiko ten ir taip toliau. Ties Petrą neprisiskambinsi, Petras tau neatrašo, po to kartą prisijungia Petras, įjungia, pasižiūri, sako, ne, visiškai ne taip, nes Petras nėra suinteresuotas. Petras yra, jo misija ateiti į darbą suplanuoti mašiną. Jisai nei IT, nei procesų žmogus, nei jisai tau gali naudas paskaičiuoti, nei kažkokius ten pagal KPI sudaryti mappingus ir ten duoti tau realų analizės vaizdą. Jisai ateina, sako, tau tiesiog taip arba ne. Ir tavo sunielas, ar ten, nežinau, ar tavo ten draugės, ten brolis, dar kažkas dirba, pasitikė viskas. Ir čia vienas iš tų faktorių, kada žmonės neturi komandų, profesionalių komandų, kurie užsiema procesais. Yra dabar jau pas mus įmonių, kur turi operacinį skyrių, ten dažniausiai yra vadovas, kuris tuo užsiiminėja, jisai ir domisi, jisai ir kalba, jisai ir analizuoja, su tais yra puikiai. Tada jie užduoda tau klausimus, tvarkingus, žinai, viskas faina, bet daugeliu įmonių vis dar problema perduoti labai svarbią užduotį darbuotojui, kuris visai nėra suinteresuotas skaitmenizuotis. Jam svarbu ateiti ir išgauti pinigus. Jam ten dabar, kad 100 krovinių ant jo darbą kabins, jam visiškai neįdomu. Jo, mes turbūt irgi vienas iš tokių didesnių atradimų, bendradarbiaujant ir su tais dabartiniais jau klientais, mes kažkaip anksčiau nelabai sureikšmindavom tos visos implementacijos. Atrodo, kad tu parodai žmogui, jis yra suinteresuotas, jam atrodo faina, jis gal ten ir kompetencijos turi, gali būti skirtingų priežasčių, bet yra dar visa kita komanda, kur tau natūraliai, jeigu tu niekarto nesi to diegęs, kaip ir sakai, kažkas sako, tu dabar būsi atsakingas ir jie tada tiesiog bijo, ne tai, kad ten man dabar yra nesvarbu, bet jie ir bijo nuvilti ten kažkokį savo ten skyriaus vadovą ar ten. Jisai kartais net laiko neturi. Jisai tiesiog dirba ir dar papildomai jam pusę etato procesus. Taip, tai vienas iš didžiausių tokių, mes matom, gal kaip čia pralaimėtų tų galimybių, viena iš pagrindinių priežasčių yra ta, kad jie nežino, kaip tas implementuosis. Ir kartais tiesiog užtenka, kad žiūrėkit, hebra, pas mus bus žmogus, kuris jūs kaip vaikus ves per kiekvieną žingsnį, reikės 3 skambučių padarysim 3, reikės 15 skambučių padarysim 15 ir jiem tada atrodo, tai tada mes kaip ir tik tai turime pristaikyti, bet mus vis kaip nuves, žinai, kažkas. Tas labai kritiškas yra. Bet čia žinai kas, čia klientas turi tau pasakyti, kad jisai, jisai pasiryžęs tą daryti, nes, žinai, yra tokie, kurie sako, mes tai kiti, mes tai viską turim, nieko man nereikia, aš viską turiu, viskas suvaldyta, kontrolė ir jisai nepripažįsta, kad jisai turi bėdų. Bet tada užtenka užduoti 2 klausimus ir jis tada pats supranta, kad nėra taip gražu, bet tada, žinai, turbūt dar viena ir išmoktų pamokų, kad jeigu tu bandai mesti arba belsti į sieną ir viskas atsimuša, tai, žinai, rinka yra ant tiek didelė ir to konkurencinė aplinka yra ant tiek maža, kad turbūt geriau ir efektyviau yra fokusuotis į tuos, kurie jau supranta, bent jau kažkiek yra pasiryžę eiti tą pokytį. Kaip ir sakai, kaimynas po to jis, žinai, jis pasijungs.
bet tada su jais tiesiog žymiai greičiau gaunasi, nes tu muši ir pačiom skauda, kad toks geras produktas ir nieks nenaudoja, bet jie nei planavo, nei planuoja, nei planuos. Iki kol aš sakiau, žinai, kaimynas pradės naudotis. Todėl mes ką dabar darom, pagrindė, tai yra didelės įmonės su operaciniais skyriais, kurie žmonės, kurie užsiminėja, kurie yra paskaičiavę, kiek sekundžių reikia suvesti kažkokį tai veiksmą arba duomenis. Su jais yra labai paprasta ir kas gauna, čia irgi gal taip industrijai tai yra blogis, nes, žinai, tu augini vis didesnius, jie vis greičiau auga, jie vis daugiau skaitmenizuojasi, o mažiukai, jie vis dar bijo, jie ten dar kažką, bijo atsiverti, jisai ten paskambint tau į demo ir ten paklausti tavęs klausimų, ten, žinai, kaip kas vyksta. Bet jau atsiranda, jau tikrai yra ir ten, žinai, išeina iš didesnių, atidaro savo įmonį, jisai jau matęs, koks procesas buvo, jisai jau tokį procesą nori statyti. Jisai jau nori dirbti skaitmenizuotai. Jisai jau nenori rašyti laiškų, ten, žinai, kiekvieną rytą automatiškai, jisai nori, kad jam atėjus, kai klientas prašo, ar turi mašiną, atsakytų už 3 minutės, ne, su kaina, su viskom. Jisai nori tokio proceso. Ir tokie jau yra, ir tai jau gali daryti. Taip, bet matai, čia turbūt taip ir organiškai visą laiką gaunasi, kad iš pradžių atsiranda tokie enterprise sprendimai, didelių kompanijų sprendimai, nes jie turi galbūt ir daugiau resursų ir panašiai. Ir tada iš to tokio enterprise sprendimų burbulo viskas leidžiasi, žinai, žemyn, tas mažas ir vidutinės kompanijas. Tik kad jeigu mes žiūrime kitas industrijas, tai kitos industrijos technologiškai tiek enterprise jau yra prieš 20 metų pažengę, o ir tie mažos ir vidutinės kompanijos, jos irgi jau vejasi. O mes, žinai, čia nežinau, ar čia kažkaip liūdnai tas turėtų skambėti arba ne, žinai, kaip čia paversi, bet mes vis dar turime galimybę tos didesnius dabar kabint, o tie mažesni tiesiog, tas ciklas yra pavėluotas kažkiek, arba jis ten vėluojantis yra ir taip ir gaunasi. Ne, va, kažkaip, žinot, tipo, ir sutikčiau ir ne, nes, tipo, kas man Lenkijoje dabar klientams, kodėl patinka Lenkijoje, ne, arba Olandijoje. Olandijoje irgi žmonės labai įdomiai prieina prie visų šitų procesų. Jie supranta, vis sunkiau, tarkim, tu ne Varšuvoje, ne tavo įmonė, ten Vyškų, aplinkui kiek vežėjų, tu ten konkuruoji su, iš vieno paimį paskaitai jisai nueina. Ir tiesiog mažai ten žmonių, nori pritraukti jaunimą, nori kažkaip ten duoti darbą, o jisai ten nenori transportą, ką jisai ten nori vakarai sėdėti su telefonu. Ir tada jie sako, gerai, tai aš čia mažiukas, kaip man čia apsisukti, reikia čia automatizuoti procesą ten baudų surinkimo. Čia reikia, kad ten, nežinau, sąskaitas iš klientų greičiau surinkti. Ir jie daro tos sprendimus. Tie mažiukai, jie investuoja, nes jie supranta, kad jam konkuruoti, žiauriai sunku. Tu iš Varšuvos žmonių nepaverši. Tu į Varšuvą, ten žmonės važiuoja, bet iš Varšuvos tau į Vyškovą, ar ten kažkokį ten Radomą, ne ten, kad atvažiuoju, nėra taip paprasta. Ir tu turi suktis. Lygiai taip pat kaip mes Lietuvai. Kaip šalis maža, mes tik tai international galim. Tu gali didelį verslą daryti tik tai international. Tai jie jau daro taip, kad tai būtų skaitmenizuota. Jau atsiranda tokių įmonių, kurie ten su 10 žmonių, su kažkokiu nedideliu parku, labai gerai planuoja. Ten mažai tuščių daro, ten kaštai yra žymesni negu ten, žinai, visų kitų. Nes jie moka, jie jau supranta, kaip tą daryti. O kiti, aišku, ten mokinasi, pasižiūri kaimynai, kurie dar nepripratę. Keičiasi, žinai, galbūt irgi tėvai jau dabar, tie, kurie pradėjo prieš 20 metų, jie išeina, ateina jaunimas, kuris baigęs mokslus, ten kažką girdė apie AI, girdi, kaip kalba seminaruose, kitoje industrijose ir jo nori tą daryti transporte. Tai ar galima teikti, kad tiesiog mes Lietuvos vežėjai vis dar per gerai gyvenam ir mūsų maržingumas yra per didelis, dėl to mums nėra tokio alkio? Jo, galima taip sakyti, galbūt. Iš dalies tikrai taip. Matai, galbūt mes gavom piragus kairuose, ne, viskas, karas prasidėjo, tada vežėjams reikėjo tikrai čia greitai suktis, ieškoti kaip kas. Patys kainas ir numušinėjo visi vežėjai, ir Lenkai, ir taip patys visi važinėjo. Ir tu bandai konkuruoti, kainos nusimušė, ne, ir tada bats kaip čia gyventi. Čia, o tas važiuoja už 600, o aš už 1000, ne, tą patį maršrutą. Kaip jisai taip gali daryti ten, žinai. Bet tu kitoje rinkoje taip pat darai. Tai čia toksai dalykas, kad tas konkuravimas labai stiprus. Lenkijoje per paskutinius metus, man rodo, rekordas buvo restruktūrizacijų ir bankrotų.
Tai galbūt tų įmonių per daug buvo rinkoje ir todėl tie bankrotai atsirado, gal tiesiog nereikėjo jų tiek daug, o gal tiesiog kai kurie nelaiko, vat būtent tų pačių kaštų, jie auga, tachografus turi dėkti ten, kelių mokesčiai, CO2, žinai, visokie nauji reglamentai, tai tai va. Jo, kai didelis pelningumas, tau gal tada nereikia tiek daug galvoti apie efektyvumą. Ir tada, kai atsitinka kažkokie dalykai, kurie labai stipriai pakoreguoja, žinai, kainą, kurią tu gali gauti, ir tas skirtumas tarp kainos ir savikainos nėra didelis, ir tau reikia galvoti, kaip su mažiau padaryti daugiau, bet tu niekada nebuvai pripratęs ir turim, ką turim. Nu tai, pavyzdžiui, UK yra problema arba Vokietijoje. Tu nori padidinti verslą 100 vilkikų pridėti, ne? Nu tai pasimk dabar 20 transporto vadybininkų. Bus didesnė problema rasti 20 transporto vadybininkų, negu pasimti tiek mašinų. Nes jau jie ten, žinai, tu nori su patirtim, tu nori, kad greitai onboardintųsi ir tu duodi jam įrankį 20 metų. Kai jisai ateina, 3 mėnesius mokinasi ir sako, vėlniop, einu kitur. Ir tada tu tokį ciklą turi, tokį, kad užsuktą ratu, kad ten tiesiog degini pinigus. Ir tu jau tokiu momentu tu supranti, arba automatas, arba kažkoks tai techninis sprendimas, arba aš suksiu ten, kaip voverė ten, tai, žinai, ir deginsiu tiek tai. Tai gal prisiriškim prie tų techninių sprendimų ir to dirbtinio intelekto įmonėse. Kokie yra apart SpautGo, kur kažkiek jau pašnekėjom, ką daro, kokia yra vertė, kokias matai irgi gerasias praktikas, kur žmonės ir organizacijos tikrai yra įdiegę technologiją teisingų kampų ir tas jam atneša tikrai gerus rezultatus. Tuščius kilometrus, efektyvumą, mažiau žmonių. Kokios yra tos pasidalink gerosiam praktikom? Tai paprasčiausiai galbūt yra pardavimų statymas, ne, nu, tai ten yra cold mailingas, cold reachingas, tai kažkoks tai, va, dažniausiai tą, pradeda nors nuo to, tai ten, žinai, geriausiai pamatyti. Tau susikūrė, ten kažkas tai automatiškai išsiunčia, tu gauni laišką, tu automatiškai atsako ir sugeneruoja tą laišką, net kažkaip tai gražiai ir ten atsako mandagiai, be jokių emocijų, žinai, nes, kartais pas mūsų emocijos transporte būna labai įvairios. Tai va šitas galbūt labiausiai taikoma, tada planavimo sprendimai vis daugiau, kažkaip tai va žmonės ieško tų tokių sprendimų, tai yra jau rinkoje keli, kur tu gali mašinas jungti su kroviniais iš skirtingų duombazių. Ar gali paminėti gal pavadinimus, nes... Lenkijoje Onyx toksai TMS-as neatsirado, tai ten viena didesnė įmonė transporto, jie kaip dukterinė darė kažkas tokio ir daro Onyxą. Tai Exogenas, ne Nexogenas iš tokių jau, kurie anksčiau dirbo. Anksčiau gal buvo daugiau algoritmų based įrankis. Dabar jau ten yra ir AI-us visokių elementų. Sandėliai, man atrodo, labiausiai galbūt išsivystė su AI-um, tai ten tikrai ir virtualūs sandėliai, ir lentynų nuskaitimai, ir automatiniai planavimai kažkokių tai slotų, taip pat padavimai, ne, tai čia. Ir manau, aš tiesiog, kad dar visi vis dar bando, jie dar žino. Kainodara, aišku, kainodara, galbūt kur daug duomenų, kur daug valdymo, čia ieško, tai ten kokios CEVA, nežinau, DSV ir visus kitus iš to tokio XPO, tai yra jie lyderiai. Jie ten kai kurie buvo konferencijoje, kur ten pasakoja, mes 3,5 metų standartizavom duomenis. Vat žmonės sėdėjo, ten įsivaizduok 50 žmonių komanda, duomenys standartizavo savo sistemoje tam, kad galima būtų daryti tuos automatinius kitus žingsnius. Ir pas mus dar tokio irgi, galbūt nėra to tokio, žinai, vedu aš ten tą CRM, ten vienas veda taip, kitas taip, o po to, kai nori padaryti kažką, tai tau neišeina, nes tu nesusigaudai ten, kaip ten koks ID kliento, vieno iš vienos šalies, kito iš šalies, dar kažkas ten kitaip standartas, žinai, ir ten nesigauda. Jo, čia turbūt visą laiką žmonės turi suprasti, kodėl ten 50 žmonių dabar sėdi ir tą daro, arba kodėl man reikia vieną arba kitą langelį suvedinėti. Aš turiu gerą pavyzdį, aš atsimenu, mes turėjom visą atskirą komandą žmonių, specialistų, kurie skambindavo kompanijom, ir kadangi mums yra pakankamai svarbu, kiek tų atvykstančių krovinių į tą kompaniją yra, ir mes tos informacijos niekur negalim gauti
viešai. Tai iš esmės vienintelis būdas yra paskambinti kompanijai ir paklausti, kaip nesigauna. Ir mes prašydom suvesti specialistų kiekį, kurį sužino. Ir pačioj pradžioj buvo toks gal ir pasipriešinimas, tai čia dar vienas laukelis, kurį man čia reikia vesti. Bet buvo labai geras pavyzdys, sakau, va tu dabar turi pas save pasiėmęs ten 1500 kompanijų, tu jom dabar perskambini, tu kažkada baigsi skambinti, dalis bus tinkamų, dalis bus netinkamų. Ir da, kai tu suksi antrą ratą, tai vat pagalvok, ar tu norėtum skambinti tik tai tinkamom ir siekti savo rezultatų. Prie planuotų susitikimų, uždarytų klientų. Tai vat, ar tu tada norėtum žinoti, kokios kompanijos tau tinkamos, kad neskambinti ten kitai 50%? Norėčiau. Tai sakau, o kaip tu padarysi, jeigu tu nevesi? Ir va tada jis pats turi motyvacijos tą padaryti. Žinai, ir teisingai suvedinėja duomenis ir panašiai. Bet čia viskas yra apie tai, kad tu ne tik vadovui, bet ir visai komandai. Tai turi būti svarbu ir tai galini žmonės tą pasidaryti. Čia galva, kai kalbėjai apie telefonus, tai dar vieną tokį prisiminiau atvejį su jajom. Pavyzdžiui, Amerikoje jau yra sprendimai, kurie paskambina, paklausia, kada atvažiuos vilkikas, ar ten viskas tvarkoj, ar ko tau trūksta, ar ten instrukcijas turi ir taip toliau. Ir ten yra šiek tiek lengviau daryti, nes yra viena kalba, yra anglų kalba, paprastai visi modeliai ištreniruoti, dažniausiai tą kalbą lengviau taikyti. Europai turim iššūkių, turim daug kalbų, turim daug reglamentų visokiausių ten vidinių šalių, kažkokių teisių, ten gali, čia negali. Tai vat, galbūt Europai dar tas jajus toksai, kaip jau už Atlanto yra ir ten jau žmonės naudojasi visai kitokiu lygiu, o mes dar čia dažnai taikom, dar bandom kaip čia padaryti, ne taip greitai juda. Čia gal dar vienas labai geras pavyzdys, čia visiškai šviežia, man atrodo, gal vakar ar šiandien mačiau, yra kaip ir paleistas teaseris iPhone 16 Pro ir iš esmės funkcijos ir dirbtinio intelekto pritaikymas per operacinę sistemą skirsis Amerikoje ir Europoje, nes irgi ten reglamentas, pritaikymas, tai kaip ir jau pats Apple bent jau šiam momentui deklaruoja, kad iš esmės Europa dar nėra taip pasiruošusi kaip Amerika ir jau yra dedamas kažkoks brūkšnys. Tai čia irgi turbūt yra identifikacija, kad ten dar didesnė šalis, dar didesnė iš vienos pusės konkurencija, kai tau reikia greit galvot, dėl to iš patirties matom, kad tai greičiau padaro sprendimus, bet iš kitos perspektyvos ir tos informacijos, ten yra visiškai normalu appsais telefone naudotis 50 plus žmogų išsikviesti Uber ir panašiai. Pas mus, aš nesakau, kad tai yra visiškai kažkaip toli, bet jeigu ten 50 plus žmogus naudojasi appsas, tai yra labai sveikintina, bet tai nėra kaip taisyklė, žinai. O Vokietijoje vis dar turim faksą. Jo, bet su Vokietija irgi yra turbūt kitas iššūkis, kad aš irgi vienoje konferencijai buvau, tai vokiečiai jau patys supranta, kad jie kažkada buvo tokie lyderiai dėl savo precizijos ir tokio perfekcionizmo, bet kai dabar yra tiek daug sprendimų, kurie galbūt yra neištobulinti iki ten tobulybės, bet jau galima kažką kabintis ir ten iki galo tobulai daryti, jiem tas netinka, jie laukia, bet ko laukia, tada kiti pradeda jos lenkti. Tai jie kaip ir supranta, bet jie yra pripratę kaip ir mūsų vadybininkai. Žinai, 20 metų tą patį darė, supranta, kad blogai, bet kaip dabar pasisviečinti, Čia yra grinas, žinai, dar vienas dalykas. Mes patys pasidarysim, arba mes čia dar palauksim, kol jūs čia pasidarysite, kai ten, man reikia, kad mygtukas geltonas būtų. Jam yra žalias, bet jam reikia, kad geltonas būtų. Ir tada jisai sėdi laukia, kol jau visi naudojasi to žaliu mygtuku. Ir tada jisai jau supranta, kad, kodėl tai žmonės ten nueina, ne ten Lietuvoje čia buvo, į vieną įmonę visi eina, o kitur neina. Ir kas čia per bėda, tie skaitmenizuoti, ten žmonės ateina gražiai, biuras tvarkingas, maisto turi, ten, nežinau, kava skani, ne iš aparato. Žodžiu, viskas tobula. Kaip IT ateini dirbi. Ir dar visi, kaip čia taip yra, žinai, nes jie jau naudoja. Tai kas yra, bet kaip tu sakai, yra kažkoks tai beta versija. Tu gali imti, eksperimentuoti. Jeigu tu matai, kad tau 8% padengia tavo resursų, ten arba, nežinau, jau skaitmenizavosi. Tai gerai, tos 20 tiesiog pasikalbėk, sakyk, man prioritetas, 100 žmonių rytoj licenciją nuperka, padaryk man tą ir tą, ten, žinai, tu padarysi, paimsi, jeigu tu ten startuolis, tai tu greitai paėmė
per mėnesį ir sukali ten. Taip. Bet viskas vis tiek atsiremia į lyderystę, kad turi būti stiprus lyderiai, kurie neša tą vėliavą, nes kažkas turi užduoti toną. Tiesiog Lietuvoje ant rankų suskaičiuojasi transporto įmonėse žmonės, kurie supranta sistemas, kurie supranta, kas vyksta pasaulyje ir dar tave gali pakonsultuoti. Tu ateini ir sėdi įsižiojęs ir ten, wow, kaip krūtai. Tam mes čia ir esam, Danieli. Nu taip. Tai klausyk, tai turim dabar, tavo predikcijos dirbtinis intelektas ir apskritai industrija su technologiniu pažangumu po 50 metų. Vat jeigu tau reikėtų, turi 1000, reikia statyti, tai ant ko statytum? Ant technologijos. Ant technologijos statyčiau iš karto, kas bus po 5-10 metų, daug lengviau dirbsim. Tiesiog dirbsim mažiau, mūsų industrija bus įdomesnė, ateis jauni žmonės, ateis tie, kurie tiesiog nori pabandyti, jų onboardingas bus labai paprastas, tau nereikės, įsivaizduok, turi ten, sakykime, Oracle sistemą, jeigu kažkas ten turėjo ERP, tai žino, apie ką kalbu, arba SAP, arba Exaptą. Ten ateini, turi mokymų programą padaryti, kad žmonės įsivažiuotų. Ir tas jaunas ateina, jisai po 2 mėnesių jisai pavargsta, jis sako, nu ne, man su tokia, visiškai ne mano. Ir po 10 metų, po 5 metų bus daug paprasčiau. Bus kažkokie skirti moduliai, kur jeigu tu atlieki funkcionalumo, ten, nežinau, operaciją, rinkti dokumentus, dirbsi galbūt net ne su centriniu įrankiu, o tik tai su tau skirtų sprendimų. Dirbsi su sandėliais, tau nereikia turėti visos Exaptos, Oracle ir SAP, dirbsi su Gaura. Ir va taip tiesiog turėsi tai, ką ištobulintą įrankį, kuris bus telefonai pasiektas, ateisi, sakysi, suplanuok man 3 rampas ten rytoj, tau ir padarys. Tavo darbas bus sutikrinti. Tai aš manau, čia ateitis, skaitmenizuota, greita, žmonės laimingesni, daugiau darbo šeimoms, gal darbo šeimoms, daugiau laiko šeimoms, mažiau darbui, kelionės ir pažinimas po pasaulį, ką aš visiems linkiu. Bet kaip tada galvoju, nes paminėjai, kad tas, žinai, pirmas toks sluoksnis yra, mes turime apskritai tą informaciją kažkaip sustruktūrizuoti. Kažkam dabar atrodo žiauriai keisti, kad sėdi 50 žmonių daro, bet jie jau daro ir jie jau bėga į priekį. Sakykime, kad mes po 5 metų turbūt kažkaip, bent jau didesnioji dalis jau turės tus struktūrizuotus duomenys, tada technologija iš esmės supanašėja, ką turiu omeny, kad gal tas lygis supanašėja, žinai, tarp skirtingų kompanijų. Kaip da atrodo tau, kaip tom įmonėm išlaikyti tą konkurencinį pranašumą tokioj pakankamai lygioj greičio prasme, duomenų pasiekimo prasme rinkoje? Kažkas susitvarkys su tais duomenimis, kažkas tiesiog pradės nuo nulio. Kažkokiu momentu tu pasiimsi naują TMS arba kažkokį tai sprendimą ir tu pradėsi jame viską tiesiog vesti. Ir nuo to momento tu pradėsi matyti, jausti, valdyti duomenis, tu pradėsi matyti reportus, tu matysi, kada koks vilkikas bus suplanuotas, kokiu būdu ir ten, žodžiu, net tau pasakys predikciją, kiek tuščių kilometrų bus kitą mėnesį. Ir tu tada spręsi, ką daryti. Ar imti ten krovinius iš klientų į Ispaniją, ar neimti. Tu maždaug žinosi, ten laivai atplaukė Antverpeną ir ten su bananais. Reikės tau vežti į Lidlą, į Kauflandą ir ten, nežinau, į Tesco ar ne. Tai šitie dalykai, jie bus pasiekiami, tu mokėsi už tai pinigus, aišku, bet tu galėsi prie to prieiti. Tau tie duomenys bus duoti. Bet jeigu tu nenorėsi mokėti, jeigu tu nenorėsi naudotis tais technologijomis, tau reikia pačiam kaupti. Jeigu tu kaupsi pats, tau reikia IT komandas. Jeigu tu darysi IT komandą, tu konkuruosi su IT įmonėm Lietuvoje. Tikriausiai nebus paprasta ten, nežinau, su kitais tą daryti, ypač transporto srityje. Ir toks, žodžiu, kažkaip išsisuksim, kažkas tikrai pasikeis, ir... Tai žodžiu, finalinis palinkėjimas tiesiog tuos visus popieriukus ir blanknotus, kuriuos dabar turim ir užrašinėjom visą informaciją arba turim kažkur savo galvose, bandykim dėti juos į Excelius, tuos Excelius bandykim kelti kažkur dabar į debesiją, kad ir kažkaip nesutvarkytus, bet pradėkim kaupti duomenis, o tada technologija ateis ir žmonės, kurie dirba su tuo, supranta, paims tos duomenis ir pavers duomenis konkurenciniu pranašumu. Jo, dažnai kartais girdžiu. Mes ten Exceliu dirbam, arba ten dar kažkas, žinai, su Exceliu dar.
tai gerai, viskas tvarkoja, tas Excelis nėra blogis. Yra žymiai blogesnių TMS negu Excelis. Jeigu tu Excelį padarai makrosus, sudėdi logikas geras ir funkcijas, nežinai, tu gali tiesiog vieną su kitu sujungti, čia užpildai, ten atsiranda. Jeigu kažkas ten dirba su SharePoint'is, tai iš vis ten gali ten fantastikų pridaryti. Ir automailierių ten visais tais dalykais automatiniai. Tai kas dirba su Exceliu, viskas tvarkoja su to Exceliu. Tik tai reikia pasižiūrėti, ką jums ten reikia, ką jūs norite pasiekti po 5 metų. Ar ten, žinai, tu suvarysi 100 eilučių, ten po to tau nesijungs, kažkaip tą reikia sugalvoti, kaip valdyti. Galbūt pagal tuos Excelius ieškoti, turi Excelį, parodai vienam TMS, sakai, aš noriu tokį turėti, kaip turit pas save tokį interfeisą. Kitam parodyk, trečiam parodyk. 10 TMS paklausk, tu žinosi, koks idealiausias TMS, tu žinosi, koks geriausias procesas, tie TMS tau pardavinė savo, jie sakys, mano topas yra tas, kitas sakys, mano topas yra tas. Tu surinksi visus topus ir tu žinosi, kokį TMS tau reikia. Bet tau reikia atsikelt nuo tos kėdės, eiti ir klausinėti. Jeigu tu ieškai telematikos, paklausk 6 įmonių, kaip kas daro. Ir sakyk, aš turiu kitą savaitę kalendorių laisvą, va čia yra mano kalendorius, užbukinkit man mytą ir man reikia demo pusvalandžio, kad kiekvienas iš tų įmonių papasakotų. Ir tu per 2 dienas, tu sužinosi, sakykime, visos Europos telematikos naujienas, tau pasakys, kaip kas, ką daro, kur čia kas, kokį trendą mato, arba kuo jisai didžiuojasi. Ir viskas, ir tu žinosi, kuris geriausias. Tai, žodžiu, rezime, imame kelias dienas laisvas, apskambiname, susiregistruojame į visų TMS ir... Jeigu rampai įsplatgau, sužinau, kas tai. Taip, tai visų pirma nueinate į GoRampers.go, tada jeigu lieka laiko, pasiimate kitus sprendimus arba kitas technologijas, kurios jums yra įdomios, ir jau bent jau šiek tiek jūsų gyvenimas bus lengvesnis. Bet turbūt bendrinis palinkėjimas yra tai, kaip ir sakai, daugiau lyderystės, daugiau noro. Mes kaip Lietuva, mes visą laiką buvome minimi kaip vieni pirmaujančių, lyderiaujančių sektoriuje. Gal prieš tai buvo dėl geografinės padėties, bet aš manau, kad mes kaip šalis ir tauta mes turime to veržlumo, tik tai dabar nereikia to pamesti ir manau, kad turime visus šansus po kelių metų, po 5, po 10 metų lygiai taip pat didžiuotis šalimi ir industrija kaip technologiškai pažangę. Aš manau, mes busim, kai Spotgo prigamins ar GoRampers prigamins asistentų, tikrai viskas įmanoma. Kodėl Fintechas iššovė Vintinas, kodėl transportas negali iššauti? Tai irgi galim. Turim protingų žmonių, gerai išmanom procesus transporto, kažkada karas pasibaigs, nes situacija galbūt bus visiškai kitokia ir mūsų žemė yra puikioje vietoje, kad mes galim jungtis iš daug skirtingų šalių, tai laukiam tiesiog. Pažiūrėsim, kas bus po 5 metų, susitiksim vėl, pasikalbėti ir pažiūrėję video, žiūrėsim, ar pranašystės išsipildė. Taip. Liuks, tai ačiū tau, dar kartą primenu, šiandien su mumis buvo Daniel Gvozdovič, Spotgo vadovas ir vienas įkūrėjų. Ačiū tau. Visada malonu su tavim pabendrauti ir visiems ačiū irgi. Ačiū tau. Iki. Čiau.